pasiūlo rogutė didžiukui kelnes, o iškrypė sijonėlį ir išleido abu riešutauti. Didžiukas įlipo į lazdyną ir raško riešutus, vištytė bėginėjo apie ir karkė. Metų gaidžiukas riešutų kekelio ir išmušė vištytį akelę. Gaidžiukas ir vėl raško riešutį, o vištytį bėginėdama kaip karkė. Kai tik metė kekelę ir išmušė vištytį kitą akelę. Dabar vištytė parbėgo rėkdama namo ir pasisakė bobutė, kad gaidžiukas ją akelės išmušė. Bobutė pradėjo barti gaidžiuką. Šeminykė, nebakykite mane, mano gerbė, nekaltu, kaltas, nedrėsų, kaltas. Au! Jūsas pagrybė paskutinį paršelį ir nusinešė.